penktadienio uoga. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Sveiki, mėlyjei, čia žinių radijas yra kasdieninė, kas penktadieninė penktadienio uoga. Agnė Grigaliūnienė ir, kaip aš galiu pasakyti, labai rimtas šios mano laidos svečias. Medicinos mokslų daktaras, gydytojas, neurologas, psichoterapeutas, Lietuvos įsisąmoninimu grįstos psichologijos asociacijos prezidentas Julius Neverauskas. Ar aš esu teisi? Galbūt, bet aš jau esu ir linksmas, ir žaismingas. Ačiū. Galiu būti irgi toksai. Čia jau labai tinkamas formatas penktadienio uogos laidai. Aš truputėlį, pasiruošiau visus jūsų titulus, nes tiesiog žinau, kad dabar jau prieš klausytoją būsiu, netokia žioplė, nes iš tiesų titulai yra dideli ir kalbantys apie daugą. Ir dabar aš galiu, kaip bet koks jūsų, bet koks turbūt klausytojas norintis paklausti, jūsų kaip profesionalo savo srities paklausti paprasto klausimo apie Lietuvą. Ar lietuviai jūsų, kaip psichoterapeuto, akimis, kaip profesionalo, yra laiminga tauta? Manau, kad taip mes užėmėm garbingą 50-ąją vietą, man atrodo, laimės indekse. Pasaulyje. Pasaulyje. Aha. Ir aš galvoju, kad mes galime būti žymiai aukštesnėje vietoje. Ir užtenka mums pradėti save plakti mažiau, save kritikuoti mažiau, save mylėti daugiau ir bus viskas gerai. Ant žinių radijo durų parašyta labai geras užrašas. Viskas bus gerai. Tai aš siūlau irgi šitą filosofiją naudoti visoje Lietuvoje. Sakykit, kokia jūsų yra pagrindinė, nes čia išvardinau daug titulų, tai vis dėlto kokia yra jūsų pagrindinė tyrimo ir darbo sritis kasdienybėje? Aš esu psichoterapijos mokytojas, aš mokau gydytojus ir psichologus, kad jie taptų psichoterapeutais, tai jie naudotų psichologinius instrumentus ir psichologinės priemonės tam, kad gydytų žmonės. Ir gydytų ligas, gydytų sutrikimus ir net galima sakyti, kad darytų žmonės truputį laimingesniais. Laimingesniais, tai laimingesniais, bet aš dabar būsiu tokia nepatikli iš karto. Ir kaip jums atrodo, nes aš tiesiog stebiu Lietuvos skirtingas kartas, savo tėvų kartą ir dar vyresnių ir mūsų senelių kartą. Ir vis dėlto nuo senų laikų atėjusi yra tokia nuostata, kad vis dėlto dušios arba sielos arba vidaus gydyti nereikia, vidaus organus. Mes gydom, suskaudus dančiui mes einam pas tam tikrą specialistą, tai yra odontologą, o kai mums yra neramu, arba kai mums, kaip sakyti, dūšioj sako, skauda dūšia sako labiau gal liaudyje, bet kai iš tikrųjų žmonės serga rimtomis psichologinių pagrindų ligomis, jie nelinkia eiti pas specialistus, ar aš klystu? Klystate, yra didelė klaida taip manyti, priešingai dvasia savo psichologiją gydyti reikia visų pirma, nes jeigu mes būsime dvasiškai stiprūs, sveiki, tai patirsime daug mažiau ir kūno ligų, tai mano nuomonė yra visiškai priešinga, visų pirma, mes turim skirti daug dėmesio dvasiniai higienai, dvasiniai sveikatai, psichologiniai sveikatai, psichologiniam gebėjimams ir mūsų gyvenimas bus žymiai geresnis. Kitaip sakant, kaip sako mūsų močiutės ir ne tik, kad visos ligos tik nuo nervų yra, jūs sutinkate su tuo ar nesutinkate? Taip labai yra, taip? Daug labai ligų didelis yra nuo nervų. Labai daug. Gerai, pagal jūsų patirtį, kas linkia gydyt dušę ir dvasę labiau? Lietuvos vyrai? Ar Lietuvos moterys? Moterys. Be jokios abejonės vyrai. Dėl to, kad moterys išmintingesnės. Girdit moterys, čia mums didelis pliusas. Taip, vyrai linkia klaidingai gydytis. Jiems sunku prisipažinti, kad jie turi sunkumų ir jie gydosi patys. Ir kaip jie gydosi? Jie gydosi alkoholiu, atitrūkimu kokiu nors greičio viršinimu, pernelyg dėlių darbų.
Ir tai visiškai nepadeda jiems. Priešingai, jie grimsta į dar didesnės problemas. Gerai, iš karto mums pasakykite, kaipgi tos vyrus mums pabandyti moterims suvaldyti, kaip jūs patartumėt vis dėlto vyrą įkalbinti, ateiti ir pasitvarkyti savo vidų, jeigu taip galima sakyti? Visų pirma, mes turim pripažinti, kad mes žmonės, kad mes esam mirtingi, kad mes esam netobuli, kad mes galim sirgti, kad gali sirgti mūsų kūnas, kad galim mes psichologiškai patirti sunkumų. Ir žinoti mes galim, kad yra žmonių, kurie mokosi specialiai, baigia mokslus, kad mums padėtų. Juk nėra taip, kad mes patys savo gydomės dantis arba gręžim, ar patys savo operacijas darom, mes einam pas gydytojus. O kartais mes manom, kad mes psichologiškai galim padėti tik patys savo. Bet tai yra klaida taip manyti. Aha, klaida, tai taip manyti, aš bandžiau pasakyti šitą pirmaisiais klausimais, nes pavyzdžiui, kiek aš esu bandžiusi vyresnės, gal aš tiesiog užklydau ne ant tų žmonių, kaip sakoma, bet kiek aš esu bandžius pasakyti, tarkim, vyresnės karto žmogui, kad galbūt čia padėtų psichologas arba psichoterapeutas, psichiatras galų gale, tai man sako, nu tu ką, nepykit čia klausytojom, kad aš taip tiesiai visiems mums sakau, tu ką, aš durnas, man nereikia šitų reikalų, aš dar ne psichas. Mm-hmm. Ką jūs tokiam atsakytumėt? Bet aš sakau, kad taip, kad jeigu jūs prausėtės, tai gal tai rodo, kad jūs purvinas, tai arba kad prausėsi purvini žmonės, švarų žmonės nesiprausė. Mm-hmm. Ir dėl to reikia ir užsimti visais šitais dalykais. Mm-hmm. Gerai, kitas dalykas, irgi jūs, kadangi man labai yra kažkaip svarbu, aš vis daugiau žmonių pažįstu, kurie dėl vienų ar kitų priežasčių, man atrodo, ir kartais man atrodo, kad ir aš, ir mes visi turėtumėm apsilankyti truputėlį pokalbį pas psichoterapeutus, vardan, net nebūtinai dėl to, kad mums reikia kažkokias ligas gydyti ar kažkokius nerimus gydyti. Aš pažįstu krūvą žmonių aplinkui save, galų galiai ir manęs kartais neaplinkia šitos problemos, tai yra nemiga, per didelė įtampa, nuolatinis bėgimas ir taip toliau ir taip toliau. Tai vis dėlto jūsų akimis, ar tokiais atvejais pokalbiai su jūsų kolegomis padeda žmonėm ar ne? Šitoj vietoje aš drįščiau prieštarauti dėl žodžio pokalbis. Aha. Kai man paskambina žmonės, sako, aš noriu pašnekėti, tai aš sakau, jūs galite pašnekėti su savo artimaisiais, draugais, bet ne su manim. Uh-huh. Su manim mes galim dirbti, aš galiu jūs gydyti, aš galiu jum padėti, bet nepasikalbėti taip savo apie ką. Tai nes psichoterapija, tai yra specialių intervencijų, specialių metodikų taikymas, daugumoje žodžių, bet ne vien tik tai žodžių, su tikslu padėti žmogui įsigydyti ligą arba sutrikimą ar pagerinti gyvenimo kokybę. Mhm. Tai nėra tik pasikalbėjimas. Tai yra labai kryptingas žodinis, o kartais ir elgesio darbas. Aš visiškai suprantu, nesu tikra ir giliai suprantu apie ką jūs, nes aš nesu turėjus kažkokios gilios psichoterapijos daug seansų ar kažkaip, bet aš galiu jums pasakyti apie skeptikus vėl. Jie galės pasakyti taip, metodikos, kažkokie taip paremti mokslų dalykai ir vėl mes pradėsim nuo vaikystės ir vėl pradės man įjaknistis ir taip toliau. Ką jūs atsakytumėt tiems skeptikams? Šiuolaikinė psichoterapija daug mažiau skiria dėmesio vaikystėj. Jinai skiria tik tiek, kiek reikia dirbti su tuo, kas yra šiuo metu. Ir man irgi nepatinka psichoterapija, kuri daug kalba apie tai, kas buvo bloga gyvenime, kas buvo anksčiau bloga, kas šiuo metu bloga. Ir aš kartais juokauju sakydamas, kad eini pas psichoterapeutą ir pradžiai tau skauda galvą ir dėl to eini, o išeini iš jo nekesdamas savo tėvo ir mamos. Tai aš prieš tokią psichoterapiją, aš esu už tokią psichoterapiją, kuri orientuojasi į žmogaus galimybę, žmogaus stiprybės, žmogaus gebėjimą gyventi geriau ir išmokimą taip elgtis ir taip daryti. Tai šiuolaikinė psichoterapija daugiau yra apie pozityvą, negu kad apie negatyvą.
kitaip sakant, narpliojimasi po mūsų problemas vaikystėje. Yra priešingai, šiuolaikinė psichoterapija, jinai moko žmogų gauti gebėjimus ir įgūdžius, kaip gyventi geriau. Gerai, penktadienio uogai, panašu, kad šita tema labai tinka, dėl to, kad artėja savaitgalis ir mes mokysimės šiandien, kaip galima gyventi geriau, netrukus po trumpos pertraukėlės, likite su penktadienio uoga ir žinių radiju. Penktadienio uoga. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Sveiki sugrįžę į žinių radiją, su jumis Agnė Grigaliūnienė ir mano pašnekovas penktadienio uogoje. Ir šiandien mes, tiesą pasakius, mokomės labai tokio savaitgalinio ritmo dalyko. Kaip mes galim gyventi geriau ir kaip mes galim gyventi su, na, sveikesne dvasinė būsena. Mes šiandien kalbamės su medicinos mokslų daktaru, gydytoju, neurologu, psichoterapeutu, Lietuvos įsisąmonimu grįstos psichologijos asociacijos prezidentu Julium Neverausku. Juliau, baigiam apie tai, kad vis dėlto galima ir turbūt reikia išmokti gyventi ramiau, gyventi kažkaip sąmoningiau, harmoningiau. Tai kaip tai galime padaryti savo kasdieniai bėgančioj rutinoj? Visų pirma, mes labai galim žinoti, kad mūsų reakcijos į pasaulį yra iš esmės mūsų reakcijos į mūsų pasaulio interpretacijas. Mes reaguojam ne į pačius stimulus, bet į mūsų interpretacijas. Duosiu jums pavyzdį. Jeigu miršta jūsų mylima mama, ar gali būti taip, kad keletas žmonių jausis visiškai skirtingai? Vienas jaus nerimą, vienas jaus pyktį, vienas jaus liūdesį, o kitas džiaugs. Kaip manot, ar gali tai būti? Aš manau, kad gali... Į mylimos mamos mirtį. Aš manau, kad turbūt, kad visko gali būti gyvenime, nors taip. Man tai sunkiai suprantama. Taip, džiaugtis gali žmogus dėl to, kad jo mylimama baigėsi kančios, kad neiškeliauja kažkur, kur tenais gali būti geresnis pasaulis, visą kitą jis gali džiaugtis, ane? Čia labai aukštas, man atrodo, sąmoningumo lygis. Nu, čia paleisti žmogų. Religingumo, dvasingumo taip, arba sąmoningumo taip. Lygis. Pykti gali ant savo mamos dėl to, kad nei save blogai žiūrėjo, kad nei negėrė vaistų, nesikreipė pas gydytojus, nors mirė jo mylima mama. Jausti nerimą gali galvodamas apie ateitį ir taip toliau. Tai mes galim rinkti savo mintis, ir jeigu mes renkamės mintis, mūsų jausmai ir emocijos keičiasi. Nes po kiekvienu mūsų jausmu glūdi mūsų mintys. Ir mes galim rinktis iš daugiau variantų. Jūs man norit pasakyt, kad mirus mamai, aš dabar atsiprašau, mano gal kai kurie klausimai gali pasirodyti tokie naivūs ar neprotingi. Labai protingi. Bet jūs man norit pasakyti, kad neduok die mirus artimam žmogui, neįvardinkim galbūt konkrečiai žmogaus, aš galiu pasirinkti, ar man jį su džiaugsmu paleisti į tarsi gražesnį gyvenimą, kurį mums žada, tarkim, religija, nes mes juk nežinom, kas yra toliau, ar ne? Arba man liūdėti. Taip, mes visada galim rinktis ir visada galim rinktis daugiau negu iš vieno varianto. Kuo mes esam psichologiškai sveikesni, tuo mes daugiau atsakų duodami tą patį stimulą. Ir aš kartais juokauju, kad jeigu labai psichologiškai sveikas vyras, jis kiekvieną penktadienį savo žmoną, savo partnerę pradžiugina vis kitą domaną. Kuo mes esam psichologiškai mažiau sveiki, tuo daugiau mes vieną reakciją duodam į skirtingus stimulus. Vieną tokį pačią reakciją į skirtingus įvykius, pavyzdžiui, tarkim, taip? Pavyzdžiui, žmogus reaguoja pykčių į daug visokių stimulų. Arba reaguoja nerimu, kad ir kas betsitiks, pasiformuojasi nerimas. Arba žmogus reaguoja liūdesiu. Tai yra mažiau psichologiškai sveiki žmonės. Sveiki žmonės, jie turi didelį platų meniu. Ir jie gali sąmoningu būdu rinktis iš savo plataus meniu. Jūs turite omeny meniu jausmų ir reakcijų. Ir... Atsakų į stimulus, gyvenimo sukeltų stimulus, taip, būtent.
Gerai, jūs dabar kalbat ir žinot, turbūt, kad mes ir tiek klausytojas mūsų, tiek turbūt ir aš, mes vis tiek linkę perleisti viską per save. Tai. Ir pavyzdžiui, man galvoj dabar yra du žmonių paveikslai. Vienas yra toks, kuris labai į daugą, arba praktiškai viską gyvenime reaguoja labai, labai negatyviai. Tai. Visą laiką randa negatyvo pusę tame. Ir kitas paveikslas yra kito žmogaus, kuris, man taip atrodo, kad gyvena tarsi kažkokioje aukos pozicijoje ir nenori tos aukos pozicijos paleisti, nes galbūt taip yra, saugiau. Ir visur yra kančia. Tai tie abu žmonės, ką jūs sakote, gali turėti kitą pasirinkimą tik kaip jiems tai padaryti? Pakeisti savo mąstymą, pakeisti savo mintis ir pažiūrėti į kitą pusę pasaulio. Pasaulis yra labai labai spalvingas, labai visoks ir įvairus, ir mes galime matyti to pačio reiškinio skirtingas puses. Pavyzdžiui, lyja, mes galime matyti tamsiąją pusę, mes ir galime matyti šviesiąją pusę. Ir vėl lyja Lietuvos šalyje. Pavyzdžiui, išmetė iš darbo žmogų. Jis gali matyti tamsią pusę, jis gali matyti šviesią pusę. Vieni žmonės mato problemas, kiti žmonės mato galimybės. Tai aš tikiu, kad žinių radiją klauso daugiau tie žmonės, kurie mato galimybės. Kiek aš žinau iš jūsų statistikos. Auditorijos. Ačiū žinių radijų komplimentas ir lygiai taip pat komplimentas jums, mėly klausytojai, kurie mūsų dabar šiandien klauso. Žinokit, aš mėgstu būti nepatikli ir kartais užsispiriu ties klausimais, tai aš dabar užsispiriu. Jūs sakot, gerai, lyja, ir mes galime matyti, kad lyja ir vėl Lietuvoje, Lietuvos šalyje lyja, ir mes lygiai taip pat galime matyti, kad lyja ir galbūt sušilus ir didesniam tam reiškis lietui atsiradus, greičiau atsiras pas mus kloniuose žibučių. Ir tai reiškia, kad mes galėsim eiti, nežinau dabar kaip lietuviškai, žibučiauti. Be pigų jums, kaip profesionalui savo srities, pasakyti, pakeisk mintis. O tai kaip žmogui, tai kasdieniai veikloj ir kasdieniuose darbuose ir kasdieniuose tose juoduose tuneliuose dažnai mes esam linkę pavargti ir būti savo problemuose. Kaip jam tas mintis pakeisti? Nuo ko jam pradėti? Daug metodikų yra, bet viena iš šių metodikų yra vadinamas mindfulness arba pilnaprotavimas arba dėmesingas įsąmonimas. Tai yra gebėjimas sustoti, pažiūrėti į tai, kas vyksta dabar, atsakyti iš anksinio vertinimo, atsakyti savo jausmų, emocijų, automatinių pilotų ir pažiūrėti į viską naujoko protų. Šiek tiek atsitraukus, po išminties pauzės, tai yra priešinga žmogaus prigimčiai, nes mes žmonės įpratę reaguoti per sąlyginius refleksus, ieškoti negatyvo, ieškoti grėsmės visur, matyti tą grėsmę, vadovautis instinktais. O šitas metodas, jisai moko mus būti daugiau žmonėmis, tai yra įjungti daugiau savo kaktinės kiltis, savo protą, savo išmintį. Ir pažiūrėti šiek tiek iš išminties pozicijos. Ir jeigu mes savo pasakysim, kaip pažiūrėti šitą reiškinį išmintingai, pavyzdžiui, išmetė iš darbo, arba sugedo mašina, arba sumažėjo pajamos, kaip aš galiu pažiūrėti ir matyti kažkokią tai galimybę šitoj vietoj. Kitaip sakant, lietuviškai nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Taip, dauguma žmonių atras ją. Dauguma žmonių. Aha. Netrukus, jūs pasakėte tą pavadinimą ir mes dar apie tai pasikalbėsime. Aš norėčiau plačiau vis dėlto ir apie madas pasaulyje, kas yra dabar madinga pasaulyje, gydant dušę. Ir lygiai taip pat apie mindfulness arba sąmoningumo meditaciją mes pasikalbėsime netrukus po trumpos, bet žinių pertraukėlis. Likite su žinių radijum ir Agnė Grigaliūnienė bei mūsų svečiu Juliumi Neverausku. Penktadienio uoga.
Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Sveiki sugrįžę į žinių radijo eterį, su jumis penktadienio uoga ir mūsų laidos svečias. Jau daug kartų šiandien pasakiau daktaro Juliaus Neverausko titulu, tai tiesiog pasiliksim prie daktaro Juliaus Neverausko. Praeitoje laidos dalyje mes kaip tik jūs pasakėte tą stebuklingą žodį, mindfulness arba lietuviškai tai turbūt būtų sąmoningumo meditacija, tai aš labai norėčiau nuo pat pradžių kalbėti apie šį, na, jeigu aš galiu pavadinti reiškinį arba būdą save nuraminti ir gyventi geriau, kaip, nežinau, taktiką su savim darbo ar ne, tai aš norėčiau, kad jūs nuo pat pradžių pradėtumėte iš viso, kas tai yra, kur tai gimė ir kaip slengė pasakytų, su kuo tai valgoma. Man labai patinka žodis pilna protavimas, nes tai būtų tiesioginis vertimas, mind, tai protas, full pilnas, o nes yra daiktavardis. Nes tai ir iš tikrųjų santykis su pasauliu naudojant savo visą arba pilną protą. Tai yra atsisakymas iš ankstinio nuostatos, iš ankstinio vertinimo. Ir matymas pasaulio tokio, koks jis yra, su kuo mažiau mąstymo klaidų. Ir antra, mokėjimas nukreipti dėmesį į ten, kur mes norim. Į savo patirtį, iš kurios pusės mes norim. Iš šviesiosios pusės, iš tamsiosios pusės, iš viršaus, iš apačios. Tai yra pasaulio matymas ir tyrinėjimas naujoko protų. Tai yra pilna protavimas arba įsisąmonimas, arba galim sakyti sąmoningas dėmesingumas. Ar aš nesuklysiu, žinot, man dabar susidarė toks įspūdis, kad tas naujoko protas arba priėmimas pasaulio tokio, koks jis yra, arba čia ir dabar, man primena truputėlį kažkokią tokią dvasinę religinę praktiką. Ar nesipainioja šitie dalykai? Galim sakyti, šaknys yra iš tikrųjų budistiniai praktikoje. Būtent norėjau sakyti. Šiek tiek daugiau, bet ir krikščioniškoje, bet tai šaknys yra. Tai, ką mes taikom šiuo metu psichologijoje ir medicinoje, yra labai labai pasaulietiška ir sekuliaru. Ir mes labai sąmoningai ir aiškiai atsisakome bet kokių religinių sąsajų. Tai yra grinai psichologinė, medicininė technika, praktika skirta žmonių gydimui ir žmonių gyvenimo gerinimui. Dar daugiau, ši technika šiuo metu eina per visą pasaulį. Ir Time viršeliai, ir žurnalai rašo, ir laidos, ir televizijos, ir taip toliau. Ir šiuo metu tokiose valstybėse kaip Jungtinės valstijos, Britanija, Prancūzija, Vokietija, Kanada, Australija, kokios tik tai norit, ši technika taikoma ne tik tai medicinos įstaigose ir psichologiniai praktikoje, bet ir mokyklose. Yra specialios pamokos, pavyzdžiui, Britanijoje mindfulness yra pamokos specialiai. Mhm. Ir mes jau mokom vaikus to. Kariuomeniai, sporte, versle, organizacijose ir mūsų versas, Lietuvos versas jau mindfulness praktiką vis daugiau diegia pas save. Nes, pavyzdžiui, galim sakyti, vat toks paprastas ryškinys, kaip bendravimas, jis gali būti pilna protaujantis arba nepilna protaujantis. Man pavyzdžiais, daktare, prašyčiau. yra mąstymo klaidos. Jeigu mes sakom, pavyzdžiui, daug arba mažai, va čia šito stalo būtų pinigų krūvelė, ir mes pasakom, kiek čia jų. Ir sakytų žmogus daug, arba sakytų mažai. Tai yra mūsų požiūris. O mindfulness arba pilnaprotantis žmogus, arba sąmoningas žmogus, jisai paskaičiuotų juos ir pasakytų, tai yra 1352 eurai. Tiesiog suskaičiuotų tą krūvelę, nei daug, nei mažai. Taip, jisai atsakytų daug, mažai, storas, plonas, didelis, mažas, kai man sako žmogus storas. Tai aš klausiu, kiek reikia sverti, kad tu būtum storas? Arba kiek reikia sverti, taip, kad tu būtum plonas? Taip, tai, nu, sako, 100 kg. Tai aš sakau,
O kaip būtų, jeigu žmogus svertų 99 ir 800 gramų? Ar būtų storas ar ne? Ir tada mes jau nebegalim atsakyti. Taip, taip, tai mes atsisakom tokių apibendrintų vertinimų, nes jie iškraipo realybę. Gerai, kitaip sakant, jūs... Gerai, tada aš dar kitaip paklausiu. Jeigu jums reikėtų, kadangi tai yra naujas terminas, aš tikiu, kad ir galų galia ir aš pati ir mūsų klausytojai tikrai nemanau, kad yra daug šį terminą dar girdėję. Mindfulness arba sąmoningumo, na, meditacija, taip aš galiu vadinti, meditacija ar ne? Meditacija yra technika, o pažodis yra, galim sakyti, sąmoningumas arba sąmoningas dėmesingumas. Arba dėmesingas sąmonimas, arba tiesiog įsisąmonimas. Tai vat aš tikiu, kad žinių radio, tarp žinių radio klausytojų ir žiūrėtojų yra nemažai tokių, na kaip aš vadinu, tokių įsižeminusių žmonių. Ir jie dabar klauso mūsų pokalbį, kad apie ką aš čia kalba? Tai kam tas įsisąmoninimas pasaulio reikalingas? Ką jis mums, man konkrečiai, mano kasdienybėje, mano darbiniuose santykiuose, mano socialinėje erdvėje ir mano namuose duoda? Jei atsakyti vienu žodžiu, tai yra vienu žodžiu nereikia plačiai. Išmintis. Taip? Tai yra mokėjimas išmintingai santykiauti su savim, su kitais žmonėm ir su pasauliu. Tai yra būtent išmintingas santykis su šitais aspektais. Tai yra atsakymas vertinimų, atsisakymas mąstymo klaidų, tokių kaip viskas arba nieko, nes čia gali būt, kad jais kas nors į šitą studiją, pažiūrėsimus ir pasakys, čia nieko nėra. Dėl to, kad jam reikia kokio nors kito žmogaus, o mes čia būtų du tokie gražūs žmonės sėdėm ir galim įsižeisti, nieko nėra. Taip. O tam žmogui bus visiškai aišku, kad nieko nėra, nes nėra būtent jam reikalingo žmogaus. Ne? Aha. Arba sako, aš nieko neuždirbu, tik tai 1000 eurų. Taip? Tai irgi yra mąstymo klaida. Ateities spėjimas yra mąstymo klaida. Nes žmonės kartais savo, kad ateity bus blogai arba žino, kad bus blogai. Minčių skaitimas, kai mes žinom, ką kitas žmogus galvoja, irgi yra mąstymo klaida. Asmenis pasaulio priimimas yra mąstymo klaida. Yra žmonės, kurie mano, kad visas pasaulis apysukasi. Žmogus liūdi, sako, niekas manęs nemyli, niekas manęs nemėgsta. Ir visos reklamos yra ne man skirtos. Net. Nes tai. Meilė ir reklama yra vykaitas taip pat svarbu. Ja, taip. Bet beje, aš suprantu, ką jūs norite pasakyti, nes mes iš tikrųjų esam prikimšti įvairių tablo, prikimšti įvairių kažkokių primestų tokių, na, vizijų, vizualų ir filosofijų, kaip reikia atrodyti, kaip reikia gyventi, kaip reikia galvoti ir taip toliau. Ar ne? Duosiu jums pavyzdį apie bendravimą. Sąmoningas bendravimas tai yra toks. Vienas kalba, o kitas labai sąmoningai klauso, labai atidžiai klauso, išklauso iki galo, pasiklausia, ar tas jo partneris pasakė viską. Kai gauna patvirtinimą, tada jis įsąmona, ką jis galvoja, savo mintis, jausmus, emocijas, kūno pojūčius ir pasako tik tai, ką nori pasakyti, nei daugiau, nei mažiau. Tai yra sąmoningas bendravimas. Jokių perteklinių žodžių, jokių paslapčių ir nutylėjimų, jisai pasako labai sąmoningai apsisprendęs, pasirinkęs iš daug variantų, ką jisai nori pasakyti. Jūs matot, kad aš užtilau net nebereaguoju nei kūnų, nei... Jūs šauniai reaguojat, labai išmintingai. Net nieko nebedarau, bet aš jums noriu pasakyti, kad gerai, čia dabar toks pasaulis artėja prie to, kad mes čia negalim pasakyti, kas tinka tik moterim ar kas tinka tik vyram ir, žodžiu, mes čia visi esam bendražmogiškose taisyklėse ir bendražmogiškoje plotmėje. Skamba visa tai, ką jūs kalbat, labai, net ir labai gerai. Bet ar tai tikrai įmanoma? Mėlieji žiūrėtojai žinių radijo ir mėlieji klausytojai, mes netrukus grįšime į žinių radijo eterį ir pakalbėsime, ar mindfulness, arba įsisąmoninimas, arba sąmoningas bendravimas iš tiesų tarp mūsų įmanomas darbe ir namuose. Kol kas likite su žinių radijum ir penktadienio uoga. Penktadienio uoga.
Sveiki sugrįžę į penktadienio uogą ir žinių radijo eterį. Penktadienio uogoje, na, labai išlaikytas svečias, kuris gali mus pamokyti daug išmintingesnio, kas yra labai svarbu šiame kontekste, išmintingesnio gyvenimo. Tai daktaras Julius Neverauskas ir šiandien mes kalbame apie tokį naują terminą, kuris jau kaip visada yra populiarėjantis sparčiai pasaulyje, gal mūsuose atsiranda viskas šiek tiek vėliau, bet reiškia sąmoningą arba įsisąmonintą gyvenimą ir bendravimą, turbūt su visu tuo kartu ateina ir sielos ramybė, ir proto kažkoks susikoncentravimas ir dėmesingumas. Tai vis dėlto tas sąmoningas gyvenimas, jis turbūt mūsų tiek sielai, tiek protui duoda ramybę ir susikoncentravimą? Mhm. Taip, vienu metu gaunasi dvi tokios šiek tiek net priešingos būsinos. Ramybė ir kartu budrumas. Tai ta žmogus, jis kartu ramus ir kartu budrus, labai labai atviras pasauliui ir atviras patirčiai. Gerai, kitaip dar paklausiu tada, nes aš tikiu, kad mes visi norime, mes praeitoje laidos dalyje kalbėjome apie tai, kaip yra smagu, kad ir partneriam, ar kolegom, ar draugam kalbėtis ir apie tai, kaip vienas pasako tiek, kiek jisai nori pasakyti, ir ramiai kitas išklauso ir tada pagalvojęs atsako savo, reiškia, partneriu ar kolegui atgal tik tai tiek, kiek jis nori pasakyti ir nei lašų daugiau, nei lašų mažiau. Ar tikrai yra tai įmanoma ir kurgi visi mūsų, na, jausmai ir emocijos? Tais momentais dingsta. Ir kitas dalykas, o tai kur yra spontaniški dalykai? Tai taip gyvenime bus viskas labai protinga, išmintinga ir aš jums pasakysiu nuobodu. Gali būti. Užtat mes galime reaguoti taip, tais momentais, kai mums yra sunku. Kai mums yra lengva, kai mes džiaugiamės, kai mes mėgojamės, tai reikia mėgauti. Aš labai mėgstu pasakyti savo klientams ir mokiniams taip, kad jeigu džiaugiatės, jeigu jums gera, tai apibendrinkit ir džiaukitės ir mėgokitės. Jeigu apibendrinkit, atsiprašau, reiškia ką? Sakykite žodžius gera, nuostabu, fantastiška. Kitaip sakant, atvirai reiškite emocijas. Apibendrinkite savo patirtį, taip, vienu žodžiu, viena emocija. Kai bloga, galvokite ir tada sukonkretinkit. Aš jaučiu nerimo, tiek tai procentų, aš jaučiu liūdesio, nes aš tuo metu galvoju apie savo netektį. Aš jaučiu pykčio ant savęs tiek, ant pasaulio tiek, ant kitų žmogaus tiek. Aš jaučiu pykčio dėl to, kad nėra pasaulis toks, koks aš noriu, kad būtų. Ir tu elgiesi ne taip, kad aš, kaip aš norėčiau, kad būtų. Mhm. Sukonkretinti. Ir vien tik nuo to mums gali pasakyti geriau. Ir taip mes galime išmokti emocijas neslopinti, bet jas valdyti ir jas išreikšti tinkamu būdu. Ir visada galim pasiklausti dar tokio klausimo savęs. Jeigu aš pasielgsiu taip, ar tai man padės ar nepadės? Ypatingai santykiuose. Apie save galvoti ar apie kitą? Jeigu aš išreikščiu, pavyzdžiui, pasakysiu savo partijų arba partneriai, tu esi kvailys, arba aš tavęs nemyliu. Arba tu esi blogas. Ar tai pagerins mūsų situaciją, ar pablogins? Taip, yra labai geras klausimas. Tai pilna protavimas arba įsąmonimas dėmesingas yra padarimas trumpos išminties pauzės prieš kažką tai sakant arba darant, ypač tais atvejais, kai mes jaučiamės blogai. Tai ta pauzė, jinai mums suteikia galimybės pasirinkti iš daugiau variantų, negu mums atrodo. Ir tada mes turim šansą pasirinkti geresnį variantą, negu taip gal rinktumės, nei sąmonę. Aš tai čia šypsausi dabar sėdėdama ir bandau, kaip ir viską, kaip mes jau kalbėjome šiandien, kad viską vis dėlto mes esam tokie jau gyvūnai esam, kad viską linkę pereiti per save ir perlėti. Ir įsivaizduoju namuose savo pykčio kažkokią tai proveržį tarp manęs ir mano sutoktinio. Ir aš jau matau, kaip aš paklausau savęs sekundį ir pasakau viską atsargiai. Taigi gyvenime tokios situacijos yra, kad nespėjai gal pagalvoti, ne?
Verta mokytis, verta praktikuoti, verta mokytis. Ir pavyzdžiui, viena praktika, jinai gali labai labai padėti. Gal galėtumėt pasidalinti taip, čia? Taip, kai mus apima emocijos ir ypatingai pyktis ir jau širdis plaka, rankos gniaužiasi, burna veriasi, mes galim nukreipti dėmesį į savo kvėpavimą ir, pavyzdžiui, įkvėpti ir iškvėpti 3 kartus. Ir po to padaryti tai, kas reikia padaryti. Kas norisi, ja. Bet tas kvėpavimas, jisai labai daug gali duoti mums išminties ir pasirinkimo geresnio. Tai labai gan lengva atlikti, jeigu mes pasimokysim, iš anksto papraktikuosim. Čia turbūt mes esam visi ir klausytojai, ir žiūrėtojai mūsų yra girdėję apie įkvėpk. Prieš pagalvojant, arba įkvėpk 10 kartų ir tada pasakyk, ką tu nori pasakyti. Ne veltui aš šitų dabar metodikų jūsų klausinėjų, nes jau beveik mūsų laida eina į pabaigą, jeigu taip galiu sakyti, ir nepykstant manęs kalbininkai. Daktare, Juliau, balandžio 7 dieną jūs, kaip suprantu, organizuojate visuotinę mylinčio gerumo akciją. Taip. Labai gražus pavadinimas, dar kartą jau čia kaip ir pareklamuodama, bet norisi, kad vis dėlto pasisemtų žinių ir galbūt įvairiausių naujų metodikų, kaip gražiau ir ramiau mylėti mūsų klausytojams. Tai truputėlį papasakokite apie tą renginį. Kas ten bus? Kaip jūs ten mokysitės mylėti? Balandžio 7 dieną bus pasaulinė sveikatos diena. Taip. Jinai vyksta kiekvienais metais tą pačią dieną, balandžio 7 dieną. Ir šį kartą bus šeštadienį. Ir mes nutarėm pažymėti ją visoj Lietuvoj, Vilniuj, Kaune, Klaipėdoj, Šiauliuose, Panevėžyje, Ukmergėj, Utenoj, Palangoje, Birštone ir dar kituose miestuose. Tą pačią valandą, 11 valandą, tam tikrose vietose, atlikdami tokį pratimą meditacinį, kuris vadinasi mylintis gerumas. Ir šitas metodas atėjęs iš to pilna protavimo arba įsisąmenimo metodikų, kai mes palinkim geriausių dalykų sau, visų pirma sau, save mylėti reikia visų pirma. Čia jūs labai teisingai kalbat, nes labai mažai žmonių save myli Lietuvoje. Arba jie gėdinasi, arba jie net mano, kad save mylėti yra blogai. Taip, o iš tikrųjų neįmanoma nieko kito mylėti, jeigu pats savęs nemyli. Tai mes palinkėsim sau pačių geriausių dalykų. Ramybės, sveikatos, taikos, džiaugsmo ir pasabiausia atsisakyti kentėjimo. Nes kentėjimas yra mūsų pasirinkimas. Mes galim išbūti su skausmu ir kažkokiu diskomfortu, bet kentėjimas yra mūsų santykis į mūsų skausmą ar diskomfortą. Mes galim jausti skausmą, bet nekentėti. Yra daug žmonių, kurie taip moka. Tai mes palinkėsim to sau. Paskui mes išsirinksim žmogų, kuris mus myli arba mes jį mylim savo mintise ir mes palinkėsim tam žmogui viso to pačio. Paskui mes savo mintise prisiminsim žmogų, kuris yra neutralus iš gatvės, iš parduotuvės, bet koks žmogus. Mes palinkėsim jam šito irgi. Po to mes būsim šiek tiek pasteniravę. Tada mes išsirinksim žmogų, kuris truputį mums sukelia sunkumų kažkokiu tai. Ir kiek mums išeis, pasitengsi mintise palinkėti ir tam žmogui to pačio. Sveikatos, ramybės, gerovės, atsakyti kentėjimo. Paskui mes palinkėsim visiems žmonėm, kiek tai galima, savo miestui, savo valstybei, visam pasauliui, visom gyvom būtybėm. Tada mes padėkosim sau už visą tą patirtį ir aptarsim tą viską. Ir viskas truks valandą laiko, planuoja dalyvauti 1000 žmonių. Oho. Tai yra Gineso rekordų. Visoje Lietuvoje medituos ir praktikuos 1000 žmonių, net gali būti. O dabar sakykit, daktare, kur galima, kadangi žmonės turbūt, aš tikiu, kad susidomėjo net ir man pačiai šitą idėją, jūsų Vilniuje yra įtingražu. Prie Baltojo tilto. Taip. Bus ten patalpa ir aš ten vėsiu meditaciją tą, o paskui kiti mokytojai ves dar mažose grupelėse, mes per valandą laiko sukursim labai pozityvę energiją, tokią stiprią. Kaune bus prie Kauno pilies,
dabar Klaipėdoje reikėtų pažiūrėti svetainiai mylinčio gerumo dovana. Ten, nežinau, aš kaip tik ir norėjau paklausti, dėl visų miesto gyventojų, nes čia dabar turbūt visų neišvardinsim, taip, kur rasti informacijos daugiau apie šitą gražią mylinčio gerumo akciją? Reikia paieškoti žodžio mylinčio gerumo dovana ir taip, tikrai rasime ten visą informaciją. Viskas yra nemokama, viskas yra laisvai prieinama, tai prašau būti ir dalyvauti. Klausykit, ačiū už jūsų tokią ramybę, kuri tikiu palietė ne tik tai mane, bet ir mūsų klausytojai ir žiūrėtojai. Ačiū už jūsų laiką šią penktadienio popietę. Dar kartą pasakysiu, kad jūs galite tikrai surasti mylinčio gerumo akciją internete ir pasižiūrėti, kur savo miestuose galite prisijungti. Ir na, šiandien aš penktadienio uogoje jaučiuosi reklamuojantį gerumą. Su tuo mus ir sveikinu. Puikaus savaitgalio visiems. Mūsų laidą, kaip visada, galite žiūrėti ir mūsų portale žiniuradijas.lt. O tom kart gero, mylinčio, taikaus jums penktadienio ir iki kitos penktadienio uogos. Čia buvo Agnė Grigaliūnienė ir daktaras Julius Neverauskas. Dėkui. Penktadienio uoga. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje.